Sveiki, aš paėmėjau, susirašiau, va taip va paprastai ranka, tušinuku ant popieriaus lapo, 9 mitus, kuriais moterys dažniausiai vadovaujasi, ne tik moterys, kartais ir vyrai, vis tik dažniau moterys, 9 mitus, kuriais vadovaujasi stengdamosis numesti svorio. Dabar vartojant žodį mitas, tai reikštų, kad na, mitas dažniausiai būna paneigiamas, ne? Kartais patvirtinamas, kartais paneigiamas, bet ne, mitas vis dėlto yra dažniausiai paneigiamas, tam jis yra, tam ir yra mitas. Ir šiuo atveju aš tada noriu paimti tuos 9 mitus ir išnagrinėti, ir arba paneigti, arba patvirtinti, kai kuriuos reikia paneigti, kai kuriuos reikia patvirtinti, kai kurie yra iš dalies teisingi. Pirmasis yra, jei nori numesti svorio, reikia skaičiuoti kalorijas. Iš tiesų, šiaip kalbant taip techniškai, metodiškai, svorio metimas nėra įmanomas be kalorijų deficito. Kalorijų deficitas gali būti sukuriamas trimis būdais. Vienas valgant mažiau, antras daugiau sudeginant, yra daugiau judant arba intensyviau judant, ir trečias gali būti mišraus ir truputėlį mažiau valgant ir truputėlį daugiau sudeginant. Tam, kad svoris pradėtų kristi, užtenka 10% kalorijų deficito. Kas reiškia? Kad jeigu, tarkime, moteris valgė 1800 kilokalorijų, tam, kad pradėtų svoris kristi, jai nereikia pradėti valgyti 1200 arba 1000. Žinoma, valgant 1200 arba 1000, svoris nebijotinai kris, nes tai bus labai didelis kalorijų deficitas, bėda bus tame, kad to kalorijų deficito, tokio ilgai laikytis tokios labai griežtos dietos bus neįmanoma, arba galiausiai moteris grįž prie ankstesnių buvusių valgymo įpročių, ne? Ir kai jis grįž prie ankstesnių buvusių valgymo įpročių, tada tas numestas svoris atauks atgal. Ir galiausiai tai nėra laimėjimas, ne? Bet jeigu kalbant apie ilgalaikę perspektyvą, tai mums reikalingas ilgalaikis laimėjimas. Tai norint to ilgalaikio laimėjimo, ilgalaikės perspektyvos, kalorijų suvartojimą reikia sumažinti 10%. Tai reiškia, kad jeigu valgė maždaug 1800, tai 10% nuo 1800 būtų 180 kilokalorijų. Na, suapvalinam, kad būtų lengviau kalbėti, tai yra 200 kilokalorijų. Kas reikštų, kad reikia iš 1800 atimti 200 ir gaunasi 1600, ir jau su tuo kalorijų skaičiumi, jeigu daugiau niekas nesikeičia, jinai nepradeda aktyviau arba daugiau judėti, kūno svoris pradeda kristi. Arba tada, jei pavyzdžiui, reikia pridėti per dieną kažkokį fizinį aktyvumą, papildomą prie to, ką jinai paprastai daro, tam, kad tuos 200 kilokalorijų sudegintų, ir vėlgi tada svoris turi pradėti po truputį kristi. Lėtas svorio kritimas yra geresnis dėl to, kad metant svorį lietai yra daug mažesnė tikimybė prarasti raumenis arba prarasti daug raumenų, kas ilgainiui sulėtina medžiagų apykaitą. Visa tai kalorijų skaičiavimas pas savaime kaip užsiėmimas, jisai yra ir nuobodus, ir techniškai žmonėms, ir gali būti techniškai sudėtinga žmonėms, kurie nėra to darę arba nėra mokėsi, kaip tą dalyką daryti. Ne kaip ir sakykime, koks nors tam buhalterija, ne, arba apskaitos vedimas. Na, va, tam žmogus, kuris nėra su to susidūręs, tarkime, kaip aš galiu susiskaičiuoti mėnesio išlaidas, ne, kiek per mėnesį uždirbau, kiek per mėnesį išleidau, bet daryti kažkokius sudėtingesnius, tokius dalykus jau reikalingas toksai specialus arba išslavinimas, arba išsimokslinimas, arba ten kažkokie įgūdžiai. Tai lygiai taip pat su kalorijų skaičiavimu, tas gali būti dalykas šiek tiek sudėtingas, nors kita vertus dabar jis irgi gali būti, yra supaprastintas daugybės programėlių, daugybės mobilių programėlių, kuriomis galima naudotis. Aš pats jomis nesinaudoju, dėl to, kad aš pats, man pačiam pavyksta galvoje tas kalorijas susiskaičiuoti, jeigu reikia, bet dažniausiai aš neskaičiuoju. Dabar pritaikant tą, kalbant ar būtina kalorijas skaičiuoti ar ne, pats geriausias variantas būtų skaičiuoti. Vis tik, kaip minėjau, tai yra ir sudėtinga, ir nuobodu, ir atima daug laiko. Kaip tai padaryti tada neskaičiuojant kalorijų? Pritaikyti tą pačią 10% taisyklę. Ne 10%, jeigu, sakykime, reikia kaloringumą sumažinti 10%, tai, ką jūs per dieną įprastai valgote, jeigu jūs turite kažkokius įprastus, besikartojančius įpročius, ką jūs valgote pusryčiam ir koks yra maždaug kiekis, ką jūs valgote pietums ir koks yra maždaug kiekis, kokie yra jūsų užkandžiai ir koks yra maždaug kiekis, tada netgi iš akies sumažinus tai, ką valgote 10%, tas svoris jau turi pradėti, jūsų, reiškia, tas kalorijų deficitas jau turi nedidelis atsirasti, ir tas jūsų kūno svoris turi pradėti
krizė. Čia būtų vienas iš būdų. Kitas iš būdų būtų, kurį aš pats asmeniškai rinkčiausi, kuris būtų, ko gero, pats veiksmingiausias, nepradedant skaičiuoti arba nesileidžiant į didelius ir sudėtingus skaičiavimus, tai būtų pradėti riboti angliavandenių suvartojimą. Angliavandeniai yra pagrindinis organizmo energijos šaltinis, antrinis yra riebalai. Angliavandeniai yra pagrindinis, o organizmui yra pats patogiausias. Angliavandenių šaltiniai yra, priminsiu tiems, kurie nėjo į biologijos pamokas arba iš jų bėgo, kaip aš ir po to tos dalykus mokėsi savarankiškai arba dabar jūs mokotės iš manęs. Yra visos kruopos, avižos, ryžiai, grikiai, miežiai, soros, jūs tų kruopų gal ir daugiau už mane žinote. Yra duona ir duonos gaminiai, vaisiai, techniškai yra daržovės, yra angliavandenių šaltiniai, bet daržovių realybėje mes neskaičiuojame, nes tie angliavandeniai iš daržovių faktiškai nėra pasisavinami, apie tai esu irgi daug kartų kalbėjęs, esu daug kartų minėjęs. Taip pat visi saldumynai. Tai jeigu jūs tiesiog paliktumėte tai, ką valgote, baltymų ir riebalų suvartojimą tokį patį, kokie jie yra, tarkime, jūs valgote pusryčiam kiaušinius arba kažkiek kiaušinių, paliktumėte tuos kiaušinius savo. Pietums jūs valgote, tarkime, mėsą arba žuvį su salotomis ir, tarkime, ryžiais arba bulvėmis. Paliktumėte tą mėsą, tą žuvį tiek, kiek jos įprastai valgote ir salotas, kiek įprastai valgote ir aliejus, kiek užsipilate ant salotų arba ten avokadų įsipjaustote. Tačiau sumažintumėte tik tai pusryčiam, tarkime, duonos porciją, jeigu duoną valgote su kiaušiniais, arba avižų porciją, jeigu avižas valgote su kiaušiniais, arba pietums sumažintumėte bulvių arba ryžių porciją. Ir va taip, su visais angliavandeniais tą padarytumėte, tai irgi tada svoris pradėtų kristi. Kodėl? Dėl to, kad organizmas turėtų mažiau energijos iš pagrindinio energijos šaltinio, iš angliavandenių. Ir tada turėdamas tą energijos trūkumą padengti, jisai būtų priverstas siaulysti į jūsų sukauptus energijos tuos sandėlius, rezervuarus, pagurklį, ten galinę rankos dalį, ne, pilvą, sėdmenis ir taip toliau. Ir iš ten pradėti imti energiją, tai yra iš ten pradėti deginti riebalus. Tiems, kurie, dar kitas variantas, tiems, kurie gali, pavyzdžiui, įsivertinti ir taip pat, pavyzdžiui, jaučia arba žino, kad vartoja per daug riebalų, o riebalai irgi yra energijos šaltinis, antras energijos šaltinis, pirminis yra ir patogiausias angliavandeniai, bet riebalai taip pat yra. Pavyzdžiui, valgo daug riebios mėsos, arba galbūt ten sviesto daug tepasi ant duonos, arba daug aliejaus pilasi į keptuvę. Kažkokių tokių turi įpročių, kurie truputėlį perlenkta štanga tenais yra, tai jie vėlgi galėtų palikti viską kaip yra, tik tai sumažinti tą riebalų suvartojimą, arba, sakykime, vietoj riebesnės mėsos valgyti šiek tiek liesesnę, ne, arba to aliejaus mažiau įsipilti, arba to sviesto mažiau užsitepti. Kadangi riebalai patys savaime yra pats kaloringiausias makroelementas iš visų trijų, iš angliavandenių, baltymų ir riebalų, tada tas riebalų vartojimo sumažinimas jau ženkliai pasijaustų, sudarytų ženklų skirtumą tame, kiek kalorijų jūs suvartojate. Ir tai tada taip pat tikėtina, kad jau padėtų sukurti tą kalorijų deficitą, kuris būtų reikalingas tam, kad kūnas pradėtų jau deginti tuos sukauptus vidaus riebalus. Tada tai būtų va ta išeitis, kaip pradėti mažinti kūno svorį, mažinant kalorijų suvartojimą, tačiau pačių kalorijų neskaičiuojant. Atsakant šitą mitą, ar būtina skaičiuoti kalorijas norint numesti svorio, tokiu būdu jūs išgirdote atsakymą, kad ne. Mitas numeris 2. Jei daug sportuosiu, galiu valgyti, ką noriu. Tai reiškia, žmogus įsivaizduoja, kad jeigu daug sportuoja, arba, pavyzdžiui, treniruojasi kiekvieną dieną per savaitę, arba kažką daro, ten tarkime, 3-4 kartus per savaitę į salę, kitomis dienomis arba dviratį mina, arba sode dirba, arba darže dirba, nu, kažkokiu būdu fiziškai juda, tada, kad gali nežiūrėti, ką valgo, nes vis tiek visas tas kalorijas, visą tą maistą išsportuoja. Ar tai yra tiesa? Ne, tai nėra tiesa. Geriausias to pavyzdys būtų, dar prieš pradedant peltis į skaičius, būtų galiūnų sportas. Jeigu esate stebėję kada nors galiūnų varžybas, arba žiūrėję, kaip galiūnai atrodo, esate pastebėję, kad galiūnai visada turi, arba dažniausiai turi, daugelis turi gan didelius
pilvus. Visų pirma, reikia paaiškinti tai, kad galiūnų sportas smarkiai skiriasi nuo kultūrizmo ir galiūnų vertinimo kriterijai nėra pagal, jie nėra vertinami pagal tai, kaip jie atrodo, dėl to jiems ir nereikia tos dailios lieknos figūros. Galiūnai yra vertinami pagal tai, kokius svorius jie pakelia, kiek, kaip greitai su tais svoriais nubėga, juos gali tempti ir taip toliau ir panašiai. Reikalas yra tas, kad kai reikia atlikinėti kokios nors rungtis, kai reikia, pavyzdžiui, kažką tempti, pavyzdžiui, fūrą tempti, na, arba padangą versti, arba ten automobilį stumti ir panašiai, tokius va dalykus, tada didesnis kūno svoris, ypatingai kai žmogus pasilenkia su tuo didesniu kūno svoriu, jisai padeda sukurti didesnę inerciją. Ir tada tą tempiamą svorį, arba stumiamą svorį, arba verčiamą svorį išjudinti yra lengviau, kai kūno, paties kūno masė yra didesnė. Todėl didesnis kūno svoris ten, tame sporte yra privalumas. Dar vienas toks yra dalykas, kuris šiaip jau visuose jėgos sportuose yra kaip taisyklė, kad pačius didžiausius svorius kelia tie sportininkai, kurie yra patys didžiausi ir sunkiausi. Galiūnų sportas yra tas ekstremalus sportas, kur yra keliami didžiausi svoriai, tai, tai tada automatiškai irgi gaunasi taip, kad tenais reikalingas ir didesnis kūno svoris. Tame tarpe ir daug raumenų, ir daug riebalų taipogi padeda, kadangi riebalai sudaro tą didesnį, padeda turėti didesnį kūno svorį. Iš šito toliau tada kalbant apie galiūnų sportą, tai galiūnai, jie juk treniruojasi daug, jų treniruotės irgi būna dažnos, dažnai būna, kad vat, per savaitę kelios galiūnų veiksmų treniruotės, plus šalia to yra dar tos galima pavadinti bendro fizinio pasirengimo treniruotės, tai atlikinė mirties raukas, pritupimus, štangos spaudimus ir panašiai, tai yra vat, darbas su svoriais salėje, bet jų treniruotės yra ir sunkios, ir ilgos, ir treniruočių metu, ir ypatingai varžybų metu, jie iš tiesų sudegina daug kalorijų. Vis dėlto jie turi ir tą didesnį riebalų sluoksnį, ir tuos pilvus turi, kodėl? Dėl to, kad suvalgyti kalorijų daugiau, negu jūs jų sudeginote, net jeigu darbas buvo fiziškai ir intensyvus, ir kiekvieną dieną tą darbą atlikinėjote fiziškai intensyvų, ar beveik kiekvieną dieną, suvalgyti daugiau kalorijų yra labai labai lengva. Ir va, sakykime, va, kaip pavyzdys, paimkime McDonald's, ne, va, pritraukiu kamerą. Žinot, ir va, McDonald's skanumynų kaloringumą. Žiūrėkite, mažas bulvyčių pakelis yra 237 kalorijos, vidutinis yra 337. Tai yra maždaug tiek, kiek moteris, nu taip gan normaliai sportuodama, gali per treniruotę tikėtis sudeginti. Vat, didelį pakelį, tampinai sudegintų, nu iš tiesų jinai turi per treniruotę smarkiai arti. Vyrai, nu, per labai sunkią treniruotę gali sudeginti iki 1000 kilokalorijų, bet tokių labai sunkių treniruočių per savaitę gali būti 1-2. Tai reiškia, kad, nu, reiškia, tu per treniruotę galbūt gali tikėtis vieną, galbūt du kartus per savaitę sudeginti Big Tasty, kuris yra su N-Bacon, reiškia tą su kiauliena, arba tokį jau kaloringesnį sumuštinį. Visais kitais atvejais tas, patrauksiu, visais kitais atvejais tas sudeginamų kalorijų skaičius nėra toks jau didelis. Ir va tie atvejai, kai būna, kai laikrodukai rodo, kai sakykime, žmogus va ten daug vaikšto, arba dėl to, kad jo darbas yra daug vaikščioti, arba iš tiesų jisai, arba sakau, arba kaip darbas yra daug vaikščioti, kai darbas yra daug vaikščioti, arba jisai daug kardio krūvio atlieka treniruotės formą, ne, tarkime, ant kelio daug kilometrų praeina ir panašiai, ir būna tie laikrodukai rodo labai didelius sudegintų kalorijų skaičius. Ir būna žmogui atrodo, kad nu, jis iš tiesų tiek daug kalorijų sudegina, kad jisai pagal tai gali savo leisti daug valgyti, arba pagal tai, kiek jisai kalorijų sudegina, kiek tas laikrodukas rodo, kad jam tas svoris turėtų iš tiesų labai lengvai ir labai greitai kristi. Ir tiesą sakant, tai ne visada būna tiesa, tai būna rečiau. Kodėl taip atsitinka? Todėl, kad čia jau kitas yra momentas. Vienas momentas, kaip minėjau, sudeginti, tai yra suvalgyti daugiau kalorijų, negu jūs jų per treniruotę sudeginate, yra labai labai lengva. Vizduokite, jūs vat merginą padarėte treniruotę, nu tokią vidutinę treniruotę. Juk nu, reikia pripažinti, kad ne visos treniruotės būna tokios fantastiškos, labai intensyvios ir ten jau labai daug atliekate, su daug labai pratimų su dideliais svoriais ir daug pakartojimų, kad iš tiesų ten milijonus kalorijų sudeginate. Vis tiek daugelis treniruočių yra maždaug vidutinės.
Ir tada tą vidutinį tą pakelį bulvyčių McDonald'o jūs lengvai suvalgytumėte. Nu, tikiu, kad lengvai suvalgytumėte. Jeigu suvalgytumėte dar kažką ant viršaus, bent šiek tiek viskas, jūs jau turite suvalgysios daugiau kalorijų, negu per treniruotę išdeginote. Tai yra labai taip paprasta. Tai kalbant čia apie treniruotę su svoriais. Kalbant apie kardio treniruotės yra kita problema. Problema yra ta, kad visi tie įrenginiai, ir aš esu daręs video apie tai dar ir savo YouTube, visi tie įrenginiai, jie parodo teoriškai, kiek kalorijų jūs turėtumėte, pabrėžiu žodį, turėtumėte sudeginti, eidama va tą distanciją, tiek laiko eidama, priklausomai nuo to, koks yra jūsų kūno svoris, ar taip iš tiesų yra realybėje, dažniausiai taip nėra. Kodėl? Dėl to, kad jeigu jūs tuos kardio krūvius dažnai darote, organizmas prie jų adaptuojasi ir jis išmoksta naudoti kalorijas taupiai. Tai yra išmoksta atlikti tą patį darbą, tą patį krūvį, sudegindamas mažiau kalorijų. Todėl laikrodukas jums rodo, kad tie kalorijų, kiek jūsų organizmas turėtų jo manimų sudeginti, bet kadangi organizmas yra adaptavęsis prie to krūvio, jisai sudegina daug mažiau, greičiausia, kad daug mažiau. Ir dėl to tas krūvio, to krūvio efektyvumas nėra toks jau didelis, o kai jisai sudegina daug mažiau negu rodo ir daug mažiau negu jūs tikitės arba tikite, tada vėlgi iš to rezultatas geras nėra gaunamas. Todėl, atsakant galutinai jau darant tą tokį išvadą, ar jeigu daug sportuosiu, arba kiekvieną dieną sportuosiu, ar ilgas treniruotės darysiu, tai galiu valgyti, ką noriu ir vis tiek numesiu svorio. Atsakymas yra, kad greičiausiai ne. Išimtis bus tik tie žmonės, kurie turi labai greitą medžiagų apykaitą, bet tokių visada būna vieni. Tai visada tai būna keli procentai, visiems kitiem tas neveikia. Man taip pat. Mitas numeris 3. Aš numesiu svorio, jeigu atsisakysiu gliuteno, pavyzdžiui, gliuteno arba, pavyzdžiui, laktozės. Arba ir gliuteno ir laktozės. Bet tas gliuteno atsisakymas arba laktozės atsisakymas dabar yra toksai populiarus dalykas. Aš esu skaitęs tyrimą apie aukšto meistriškumo sportininkus, kad, noriu dabar pabrėžti, jeigu nėra problemų, organizmas neturi problemų su gliuteno toleravimu arba laktozės toleravimu, tai šitų produktų atsisakymas jisai sportinių rezultatų nepagerina. Tai yra, iš esmės, jisai nieko nekeičia. Jeigu jūs, sakykime, jaučiate, kad, tarkime, jūs netoleruojate laktozės, tada taip laktozės reikia atsisakyti. Produktų su laktozė reikia atsisakyti, nes jos vartojimas pablogina jūsų savijautą ir tikėtina tada, kad skatina uždegiminius procesus, o uždegiminiai procesai trukdo viskam. Arba jūs jaučiate, arba jūs patys jaučiate, arba pačios jaučiate. Arba jūsų kraujo tyrimas, ne? Arba tai yra maisto netolerancijos tyrimas, parodė tai, kad jūs netoleruojate gliuteno, tada taip reikia to gliuteno atsisakyti. Nes vėlgi tada, ne, jeigu jūs mes valgome tos maisto produktus, kurių mūsų organizmas netoleruoja, jie irgi tada sukelia visokius diskomfortus, uždegiminius procesus ir panašiai, ir jie niekam nepadeda, nei raumenų auginimui nepadeda, nei riebalų deginimui, nei savijautai, nei darbingumui, nei miegui irgi nepadeda, nei jodai nepadeda. Tačiau, jeigu jūs neturite problemų su gliutenu ir vietoj to, kad jūs valgytumėte paprastą, įprastą, tarkime, juodą duoną, kurioje yra gliuteno, jūs nusiperkate juodos duonos be gliuteno. Arba vietoj to, kad jūs valgytumėte įprastą varškę, jūs nusiperkate varškės be laktozės. Bet jūs vartojate tiek pat kalorijų, šitas dalykas jokio skirtumo nepadarys. Beje, įdomus dalykas yra apie tuos produktus, kurie, pieno produktus, kurie yra be laktozės. Laktozė juose yra. Laktozė yra natūraliai piene esantis cukrus ir jeigu iš tų pieno produktų būtų laktozė pašalinta, juose būtų angliavandenių tas skaičius, pieno cukraus skaičius daug mažesnis negu paprastai produktuose, kuriuose yra laktozė. Tas angliavandenių arba pieno cukraus skaičius yra. Tačiau jeigu jūs palygintumėte, tarkime, varškę su laktozė ir varškę be laktozės, pamatytumėte, kad tie skaičiai nesiskiria. Kas nėra padaroma, arba, sakykime, pienas be laktozės, tai kas nėra padaroma, tai iš tiesų įdedamas fermentas, kuris virškina laktozę, kurio jūsų skrandis pats pakankamai neišskiria.
Ir tas fermentas jau yra tame produkte ir jis jums padeda tą produktą, pieno produktą, arba ten, ar tai būtų pienas, ar būtų jogurtas, ar tai būtų varškė, suvirškinti ir dėl to tos problemos nėra. Va. Bet pats kaloringumas šitų maisto produktų dėl to nepasikeičia. Todėl jeigu, dabar atsakant, ne ir rezumuojant šitą mitą, jeigu atsisakysiu produktų su gliutenu arba produktų su laktoze ar ten dar kažkas, kas bebūtų, tai man padės numesti svorio, taip tai padės, jeigu, tikėtina, kad padės, jeigu jūs turite netoleranciją. Bet jeigu jūs tokios bėdos neturite ir tiesiog pakeisite produktus, vienus produktus kitais, bet jie bus to paties kaloringumo ir valgysite jų tos, tokius pačius kiekius, tada iš esmės niekas dėl to nepasikeis, na ir iš tiesų nėra prasmės ir tai daryti. Mitas numeris 4. Jeigu atsisakysiu cukraus, tiesiog atsisakysiu cukraus, daugiau niekas nesikeis, numesiu svorio. Tai, va su šituo galima sutikti. Jeigu jūs atsisakysite cukraus, o visa kita lieka taip pat, jūs tiek pat judate, valgote tiek pat ir tokius pačius kitus maisto produktus, tačiau tik atsisakote cukraus, taip bus tikėtina, kad jūsų kūno svoris jau vien dėl to pradės mažėti. Bet žodį cukrus tada, tam, kad tai veiktų, reikia suprasti plačiai, šiek tiek platesnė prasme, ne 100% plačiaja prasme, bet didelė procentinė išraiška, kad jeigu jūs imate, tarkime, gerite puodelį kavos arba puodelį arbatos ir jį nustojate dėti cukrų, tarkime, jūs gerite per dieną, pavyzdžiui, 3 puodelius kavos ir į juos dėjote po 2 šaukštelius cukraus. Tai iš viso būtų, jūs suvartojote 6 šaukštelius cukraus per dieną. Parašykite komentaruose, jeigu aš neteisingai skaičiuoju. Vienas šaukštelis cukraus, jame yra nuo 4 iki 5 gramų cukraus. Nu, priklausomai kokio dydžio ten, tas kaupas vadinamas su kokio dydžio gaunasi. Na, tebūnie 5 gramai, tarkime, jūs tokius jau tokius didesnius šiek tiek šaukštelius dėjote. Tai gaunasi, kad jūs per dieną dėjote 30 gramų cukraus, 30 gramų angliavandenių, 1 gramas angliavandenių turi 4 kilokalorijas, dauginam iš 4, gaunasi 120 kilokalorijų. Tai reiškia tada, kad jūs vien tik atsisakydami va to cukraus, kurį galbūt, hipotetiškai, dėjote į kavą ir arba į arbatą, arba į abi, jūs tada sumažinsite kalorijų suvartojimą 120 kilokalorijų. Jeigu jūs esate moteris, daugeliui moterų šitas skaičius jau bus arti to 10%, nes atsiminate, kai kalbėjau apie patį pirmą mitą, ne apie kalorijų skaičiavimą, tai sakiau, kad jeigu moteris valgo, tarkime, 1800 kilokalorijų, tai reikia sumažinti 10%, tai reiškia, kad 200 turi nupjauti. Ne? Bet jeigu, tarkime, moteris valgė 1600, tai 10% nuo 1600 būtų 160 kilokalorijų. Ne? O tarkime, jūs atsisakė 6 šaukštelių cukraus jau nuimėte 120 kilokalorijų, ne, tai vat jau irgi toksai iš tiesų yra tas ženklus skirtumas. Tačiau, jeigu mes tą cukraus vartojimą suvoksime šiek tiek plačiau, nu, tarkime, dar medų jūs paliekate, nes toks yra toks angliavandenis, kuris yra nesveikas, jeigu jo yra per daug, ne, bet jisai turi naudingų savybių. Jūs paliekate vaisius, vaisiai irgi turi naudingų savybių ir blogai tik tada, kai jų yra per daug suvalgoma, ypatingai džiovintų vaisių, nes su šviežiais nėra tokios bėdos, džiovinti yra tiesiog labai didelė to cukraus koncentracija. Džiovintas vaisius, va, tarkime, įsivaizduokite, kiek į šitą puodelį tilptų, nu, dabar tam, kad turi, įsivaizduotumėte šviežių obolių, nu, tarkime, mes supjaustumėm vieną obolį čia, sukištumėm į šitą puodelį. Ir po to, kiek į šitą puodelį tilptų džiovintų obolių, tai turis būtų tas pats, bet džiovintose obuoliuose to kalorijų ir dar tiksliau būtent to cukraus, kiek jis būtų 4 kartus didesnis. Tai būtent va džiovinti vaisiai yra didžiausia to cukraus koncentracija. Kalbant apie tokius produktus ant vaisiai, džiovinti vaisiai, mažiausia cukraus koncentracija yra uogose. Tai uogos yra toks geras angliavandenių šaltinis. Ypatingai va dabar, va ten praškės atsirado, po to žemuogės atsiras mėlynės. Atkreipkite dėmesį, kad uogos nėra tokios saldžios kaip vaisiai. Dėl to, kad uogos yra mažiau fruktozės, reiškia mažiau to cukraus negu vaisiuose. Iš uogų kaloringos yra, tai yra turi daug cukraus, yra tik tai trešnės, vyšnios
ir vynogės, šitos top 3 tokios cukringiausios uogos. Visos kitos, nu, jūs tiek jau daug nesvalgysite, kad, sakykime, nu, nuo braškių nu, arba nuo mėlynių nutuktumėte, arba nuo bruknių. Nu, nuo bruknių niekas dar nenutuko. Tai va. Tai, bet jeigu jūs cukraus atsisakytumėte, tad dar tokia šiek tiek platesnė prasme, ne tik kad pats cukraus dėjimas į puodelį kavos ir arba arbatos, bet tarkime kažkokio sausainuko nesuvalgyte, arba saldainio dar nesuvalgyte prie kavos ar arbatos, arba ten kažkur tarp valgymų, vien tik tai padarę, jau aš tikiu, netgi tą deficitą galbūt galėtumėte sukurti 10%, o galbūt ir šiek tiek didesnį. Tada taip tai veiktų. Rezumuojant šitą mitą, vien tik tai atsisakius cukraus, daugiau niekas nesikeičia. Niekas, nei valgymų skaičius, nei maisto kiekis, nei produktai, tik cukraus atsisakote. Taip, tikėtina, tai labai smarkiai jūs keistų, tikėtina, kad jau smarkiai veiktų. Numeris 5. Aš numesiu svorį, jeigu nevalgysiu po 6. Negalima sakyti, kad šitas dalykas neveikia, nes nu, elementariai, jeigu, tarkime, jūs nustojate valgyti po 6, ir elementariai gaunasi, kad jūs per dieną suvalgote vienu, galbūt dviem valgymais mažiau, pavyzdžiui, galbūt vienu valgymu tokiu solidžiu ir galbūt kažkokiu vienu užkandžiu mažiau. Tas gaunasi tada elementariai, taip susiveda į skaičius, kad jūs per dieną suvartojate mažiau kalorijų, kai suvartojate mažiau kalorijų, tada gaunasi automatiškai, kad jau tada svoris tas pradeda kristi. Tai čia tokia gaunasi labai paprasta matematika. Kita vertus, šita taisyklė turi tokią išlygą, arba tiksliau kelias išlygas, kurios gali kai kuriems žmonėms netikti, arba kai kurios žmonės gali įsundyti tokius negerus spastus. Pavyzdžiui, žmogus dirba kokį nors pamaininį darbą ir yra vėlyvos pamainos. Ne, kai žmogus, tarkime, aš esu irgi tokius darbus dirbęs, kai dirbau treneriu salėje, reiškia instruktoriumi, kaip pamaininis buvo darbas, tada, kai dar nevedžiau asmeninių treniruočių ar nedirbau iš ofiso. Būdavo viena pamaina nuo 7 iki 3, nuo 7 ryto iki 15 valandos dienos, o kita pamaina būdavo nuo 15 valandos dienos iki 22 valandos vakaro. Tai jeigu, tarkime, aš nustočiau valgyti po 6, tada aš pusę savo to darbo jau tada būčiau alkanas, o iš tiesų tu tuo metu dar esi ir aktyvus, ir vakare po 6-7 valandą nuo 6 iki 8 žmonių salėje yra labai daug ir to judėjimo irgi yra labai daug. Tada mano tada tokiu atveju nevalgyti po 6 būtų buvę neteisingas variantas. Tiesiog kai kuriais atvejais yra darbo pobūdis toks, kad jums reikia daugiau energijos būtent tomis vėlyvesnėmis valandomis, nes tuo metu yra, sakykime, didesnis darbo krūvis ir tada ta taisyklė nevalgyti po 6, jau jums būtų pražutinga, nes jūsų tas reiškia energijos lygis smarkiai kristų ir tada darbo tas produktyvumas nukentėtų, o darbas vis dėlto yra tai, kas mus maitina. Tada tai netiktų. Kitas variantas, kuris netinka, yra žmonėms, kurie treniruojasi arba kurie dirba sunku fizinį darbą, nes tiesiog atsisakyti ir nevalgyti po 6 būtų atsisakymas dar vieno arba galbūt dviejų maitinimų, kurie padeda jūsų raumenims atsistatyti po krūvio. Todėl tokia atveju jau būtų svarbesnė taisyklė, na, ypatingai kalbant apie vėlesnius tos valgymus, kurie arčiau miego, nebūtų tai, kad ar valgyti po 6 ar nevalgyti po 6, bet ką valgyti po 6, ką valgyti, kai darote tos vėlesnius valgymus. Ir jeigu jūsų, sakykime, didelis tas fizinis aktyvumas šiai dieną jau baigėsi, va tarkime, jūs dirbate, pavyzdžiui, kokį nors sunkų fizinį darbą, tarkime, statybos, ir jūs darbą baigėte 5 valandą, ar 6 valandą, arba 7 valandą, ir rytoj ryte vėl jūs dirbsite. Va tarkime, šiandien 7 valandą baigėte, nu 7 valandą jau yra po 6 valandos, tai ką jums dabar nevalgyti po 6, nes jeigu jūs vakarai iki 7 dirbote, o rytoj vėl reikia pradėti tęsti darbą, bet šiandien jūs vakarai jau nevalgysite, jūsų raumenys, jūsų organizmas negalės atsistatyti pilnavertiškai. Taip, miegodami jūs atsistatinėjate, bet tai nebus pilnavertis atsistatymas, nes nėra, reiškia, raumenims tų statybinių medžiagų tam, kad jie atsistatytų po krūvio, kurį jie patyrė dirbdami. Tada tokiu atveju, jeigu, kaip minėjau, arba treniruotės, arba dirbate sunkesnį fizinį darbą, tada šita taisyklė po 6 negalioja. Tada yra svarbu, ką valgysite. Ir tada tokiu atveju, jeigu jūs vis tiek, tokiu atveju reikia valgyti po 6, bet jums reikia tai suderinti su tikslu, kad jūs norite numesti svorio. Tada jau grįžti reikia prie to momento, apie kurį kalbėdamas apie kalorijų skaičiavimą.
jums tada esminis momentas yra riboti angliavandenių suvartojimą. Nebadauti po šešių, bet jau valgyti mažiau angliavandenių arba nevalgyti angliavandenių, paliekant baltymus, daržovės ir sveikus riebalus, nes šitie dalykai, jeigu jų neperdozuojat, nepersivalgot, jau svorio augimo nelemia arba svorio metimui nesutrukdo. Na, rezumuoti reikia. Taigi, jeigu nevalgysiu po šešių ar numesiu svorio. Taip, įprastomis sąlygomis, jeigu jūs dirbate, tarkime, nuo 8 iki 5 ir po to grįžtate namo ir namuose jums nieko aktyvaus nereikia veikti, tik tai žiūrėti televizorių, taip jūs galite tą taisyklę naudotis. Tai tikrai padės jūs numesti svorio. Jeigu jūs vis dėlto esate aktyvus ir ypatingai tenka būti aktyviems ir antroje dienos pusėje ar vakare, tada šitą taisyklę greičiausia, kad ilgainiui pradėtų jums trukdyti ir jūs silpninti, tada jos laikytis nereikia, tada reikia nenustoti valgyti po šešių, bet akiliau žiūrėti, atidžiau žiūrėti į tai, ką valgote po šešių. Numeris šeši. Penki, šeši. Ar reikia iškrovos dienų? Iškrovos dienos veikia ant popieriaus. Tarkime, jeigu mes paimsime savaitę, savaitė turi 7 dienas, darote, tarkime, iškrovos dieną, kai jūs valgote mažiau kalorijų, arba, tarkime, jūs ten tik tai geriate vandenį, arba tik tai geriate kefyrą, arba tik tai valgote salotas, arba tik tai valgote vaisius, tokia iškrovos diena teoriškai turi padėti, bendras savaitės suvartotų kalorijų skaičius gausis mažesnis. Ir tą dieną organizmas turėtų ir šiek tiek prasivalyti, ir žinoma, jeigu jūsų tas bendras aktyvumas tą dieną nėra mažesnis, ir sudeginti daugiau kalorijų turėtumėte. Ant popieriaus tai veikia. Praktikoje tai yra labai sunku įgyvendinti, dėl to, kad praktikoje kas atsitinka. Dažniausiai būna taip, kad po iškrovos dienų arba po bet kurių dienų, kuomet buvo tas valgymas labiau ribojamas, arba tarkime sąmoningai buvo daromi tokie pasirinkimai ir buvo valgoma mažiau. Arba tiesiog taip gavosi, kad jūs neturėjote laiko pavalgyti, lėkėte, griuvote, ten skubėjote ir nebuvo tiesiog laiko skirti sau, kada pavalgyti, tada yra labai didelė tikimybė, kad jūs daug daugiau valgysite, o galbūt ir persivalgysite sekančią dieną. Todėl gaunasi toksai, tokie gaunasi kaip linksmieji arba liūdnieji kalneliai. Ant popieriaus tai veikia, praktikoje dažniausiai ne, nes labai sunkiai yra įgyvendinama, nes labai sunku tuos dalykus, tai yra tą alkio jausmą arba susidariusi energijos trūkumą sukontroliuoti ir nepradėti valgyti daugiau. Todėl daug, kaip ir visada gyvenime, daug efektyvesnis ir patikimesnis yra variantas nedaryti kažkokius aštrius, tokius smarkius žingsnius, bet daryti nuosaikesnius, kaip minėjau pačioje pradžioje, daryti tiesiog tą 10% kalorijų deficitą. Šiek tiek save apriboti kiekvieną dieną, o ne labai smarkiai priboti vieną dieną arba kelias dienas per savaitę ir tada rizikuoti, kad jūs po to tokio griežtesnio režimo nutrūksite ir sekančiomis dienomis privalgysite per daug. Todėl, rezumuojant, mitą, kad iškrovos dienos padės numesti svorio, ant popieriaus taip, 100% padės, realybėje labai sunku įgyvendinti. Numeris 7. Aš numesiu svorio, jeigu nevalgysiu pusryčių. Taip yra tokia mitybos strategija, kuri vadinasi intermittent fasting arba protarpinis badavimas, kuomet nevalgoma yra tarkim, 12 valandų per parą, 16 valandų per parą. Ir tam, kad tai būtų padaroma, galima, pavyzdžiui, atsisakyti pusryčių arba galima atsisakyti vakarienės. Kai jūs atsisakote pusryčių, gaunasi automatiškai gaunasi, kad jūs valgote per dieną vienu valgymu mažiau. Tai gaunasi, tarkime, vietoj 5 valgymų 4, jeigu buvo paprastai 4 valgymai, vietoj 4 valgymų gaunasi 3. Ir jeigu visi kiti valgymai nepasikeičia, jūs valgote tą patį maistą tokiomis pačiomis porcijomis, tik tai nevalgote kažkurio vieno iš dienos valgymų, šiuo atveju pusryčių, tada bendras kaloringumas tos dienos sumažėja ir da, žinoma, svoris krenta. Ant popieriaus tai veikia taip. Praktikoje tai labai panašiai kaip su iškrovos dienomis. Praktikoje tai yra labai sunkiai įgyvendinama. Kodėl? Dėl to, kad jeigu jūs nepavalgote pusryčių, o daugeliu jūsų reikės aukštesnio, didesnio energijos lygio būtent pirmoje dienos pusėje apie pietus,
o jūs tuo metu energijos neduodate, tada organizmas instinktyviai tą energiją norės atsiimti antroje dienos pusėje ir tada yra labai, labai smarkiai padidėję tikimybė, kad jūs daugiau privalgysite po pietų arba ypatingai vakare. Todėl, rezumuojant šitą dalyką, šitą mitą, taip, ant popieriaus tai veikia, praktikoje, ar tai veiks praktikoje ar ne, jūs galite patys įsivertinti. Jeigu jūs praleidžiate pusryčius ir toliau valgote taip, kaip ant popieriaus turėtumėte valgyti, tuos pačius valgymus, tą patį sveiką arba santykinai sveiką arba iki kažkokio lygio sveiką maistą, nedidindami porcijų, tik atsisakėte pusryčių, taip tada jūs numesite svorio. Jeigu jūs šito dalyko padaryti negalite ir jūs atsisakote pusryčių, bet dėl to, kad išalkstate labiau antroje dienos pusėje ir privalgote daugiau vakare, tai jūs ir patys galite matyti, arba pačios galite matyti ir stovėdamos ant svarstyklių, ir pagal rūbus, ir pagal veidrodį, kad tai neveikia. Tada reiškia, iš esmės šitas planas neveikia. Rezumuojant, jis veikia ant popieriaus, realybėje, kaip ir su iškrovos dienomis, tai gali būti sunkiai įgyvendinama, arba tam, kad būtų įgyvendinama, žmogus turi būti iš tiesų labai toksai smarkiai disciplinuotas. Numeris 8. Aš numesiu svorio, jeigu vietoje pietų arba pietums, tiesiog pavalgysiu sriubos. Tai yra, nevalgysiu kažkokio normalaus, solidaus valgymo, tarkime, mėsytės su ryžiais ir su salotomis, arba žuvytės su ryžiais ir su salotomis, o tik suvalgysiu sriubos, kadangi sriuba turi mažiau kalorijų, tada bendras mano dienos kaloringumas gausis mažesnis. Taip ant popieriaus tai veikia, nes kai yra bendras mažesnis kaloringumas, tada gaunamas, toks, kalbant apie svorio metimą, tada gaunamas greitesnis arba geresnis rezultatas. Mažiau kalorijų suvalgote, daugiau svorio numetate, mažiau kalorijų suvalgote, greičiau svorio numetate. Praktikoje yra taip pat kaip ir su iškrovos dienomis ir taip pat kaip su pusryčiais. Jeigu pietums jūs suvalgote tik tai lėkštę sriubos ir po to grįžę į darbą po pietų pertraukos, jaučiate, labai greitai jaučiate, kad išalsate ir tada pradedate užkandžiauti sausainiais arba saldainiais, tada iš esmės laimėjimo nebuvo. Arba jeigu jūs pietums suvalgote tik tai sriubos ir vakare po darbo esate tokie išalkę, kad užvažiuojate parduotuvę ar nusiperkate ir koldūnų ir medaus pyragą ir rūkytos dešros ir po to grįžę viską suvakarieniaujate, tada irgi tada laimėjimo nebuvo. Daug didesnis laimėjimas būtų, jeigu pietums suvalgytumėte tą normalų solidų valgymą, tarkime, ir sriubos, ir normalų antrą valgymą, tą, ne, normalų tą antrą patiklą, arba mėsytę, arba žuvytę su ten ryžiais, arba ten saldžiom bulbėm, arba virtom bulbėm, virtos bulbės pačios savaime jos neturi daug kalorijų, ir su salotomis, ir vakare nebūtumėte alkani, ir vakare lengviau pavalgytumėte, čia kalba apie tokią labai bendrą publiką, ne specifiškai sportininkus, tada būtų didesnis laimėjimas, nes vienas dalykas ir pietums jūs valgytumėte sveikesnį maistą, ir po pietų pertraukos, kadangi jūs turėtumėte dar vis tiek kažkiek valandų, tarkime, pietų pertrauką nuo 12 iki 13, ir tada jūs dirbate, tarkime, dar iki 17 valandos, tada dar 4 valandas turėtumėte normalaus to kažkokio darbo lakstymo arba galvojimo, ir visam tam reiktų vis tiek energijos, jūs tada dar dalį to tų kalorijų, kurias gavote per pietus, normalius tos solidžius, gerus pietus, jūs dalį tų kalorijų sudegintumėte ir tada tikėtina, kad kadangi pietus buvo normalūs ir solidūs ir nelikote alkani, labai tikėtina, kad vakare jūs norėtumėte mažiau valgyti, todėl valgymas pietums tik sriubos irgi veikia tik ant popieriaus, realybėje tai labai sunkiai gyvendinama, nes labai dažniausiai būna labai sunku sukontroliuoti savo alkį ir potraukius greitam maistui, arba saldžiam maistui, arba nesveikam maistui vakare, ir blogiausia prieš miegą. Man namų ruoša, arba ten ūkio darbai, arba ten lakstymas aplink ten kiemą ir panašiai, ten vaikus ir taip toliau padės sudeginti daugiau kalorijų. Bet toks mitas. Gerai, dabar jį komentuojam. Bet koks fizinis aktyvumas, didesnis fizinis aktyvumas, čia kalbu, pavyzdžiui, apie žmonės, kurie nemėgsta sportuoti, neturi laiko į treniruoklių salę arba nenori daryti pratimų kažkokių su vanteliukais, su gumomis ar ten su kamuliais ant kilimėlio. Nu, jie tiesiog nenori, jiems nemėla ir panašiai. Jie geriau užsiema kažkokia namų ruoša, papildomai ten daugiau dažniau išsiurbė grintis, nuvalo dulkės, ten perkasa daržą, išravi daržą, ten tvoras nudažo ir ten dar kažką padaro, ne? Taip, bet koks fizinis aktyvumas degina kalorijas.
jeigu jūs turėjote, sakykime, kažkokį, na, tokį lygį tam tikrą savo aktyvumo, kurį jūs praleidote aplink namus, ne, darydamas tos namų ruošos darbus. Ir jūs dabar turite tikslą numesti svorio, tai turint omeny sąlygas, kitas sąlygas, kad jos nesikeičia, kitos sąlygos nesikeičia. Turiu omeny, jūs valgote tiek pat kartų per dieną. Valgote tą patį maistą, valgote tokias pačias maisto porcijas, bet dabar namų ruoša jūs užsiimate, sakykime, nu dabar fantazuoju skaičius, ne pusvalandį per dieną, o valandą per dieną. Reiškia, jūsų bendras fizinis aktyvumas padidėja pusvalandžiu per dieną, visiems kitiem dalykam nesikeičiant. Arba ten kiam 5 minutėm per dieną, ne, jūs susigalvojate savo kažkokių papildomų darbų, ne, savo namų ūkyje, taip, tai sudegins daugiau kalorijų, o jūs kalorijų iš maisto gaunate vis dar tiek pat. Sudeginami daugiau kalorijų, jūs sukursite bendrą didesnį kalorijų deficitą ir taip, tokiu atveju tai veiks. Dar kartą noriu pabrėžti, tais atvejais, jeigu visos kitos dedamosios dalys, tai yra maistas, kiek valgote, kokį valgote, kokiomis porcijomis, nesikeičia. Na ką, buvo toks paprastas gyvenimiškas labai video, tikiuosi, kad buvo naudingas, tikiuosi, kad turite ką pasisemti ir savo pritaikyti ir savo visą tą kelionę link geresnio, sveikesnio gyvenimo padaryti lengvesnė, greitesnė, tiesesnė ir efektyvesnė. Jeigu turite klausimų ar komentarų, rašykite, prašau, apačioje. Mielai atsakysiu. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki.